Labas rytas. Labą dieną, šiek jau 11. Tai čia, kaip kam? Kaip kam, ne? Supratau. Gal sen grybą neprikriaus. Na, tai čia tik nuo tavęs priklauso. Mes zonų 30 važinėjom, ne? Aha. Regitrai buvom. Aha. Buvom, ne? Gerai. Ir apsisakymų nedarėm. Ką tokio? Ko? Apsisakymų. Darėm kažkur apsisakymų. Darėm? Aha. Vieną ar daugiau? Gal porą kokį. Gerai, padarysim šiandien dar daugiau. Vesk mašiną! Taip, pasiaiškinsim, kaip čia tos apsisukimus daryti. 3 variantai yra. Visus 3 ir išbandysim. Neatsimenu, kokį darėm. Aplink salelę turbūt darėm. Jo. Tai va, nu, jeigu salelę turim, sukamės aplink ją. Jeigu salelės neturim, kaip tada sukamės? Viengubą, dvigubą ištisinę turim. Kaip tada? Jeigu čia nėra ženklo, kad negali sakti. Ne, nu, nesvarbu. Nu, čia taip. Į aplinkui? Ar iki vidurį? Iki vidurį. Centriuką pagauni, vidurį pavažiuoji. Būn, jeigu yra papildomos sekcijos ten, kokie, į kairę, bus apsaugots, jeigu bus šviesoforas tiesiog su rodyklėm, irgi yra apsaugota. Ne, ar ten būtų taip, gali ir taip būti, tarkim. Toks apsaugot, toks apsaugot, toks apsaugot. Bet gali būti taip, kad tavo dega papildomai į kairę, o čia gali būti šviesoforas su tokiu. Su rodyklėm. Tai reiškia, tuo pačiu metu irgi galės suktis. Tai kas pirmiau suksis? Tiem, kas čia dar... Jo, šits pirms, to antras. Bus aklieta. Ir dar vienas variantas, pasinaudojant įvažiavimu į teritoriją. Nu tai, kaip tai atrodo? Va, važiuoju. Tada reikia pavažiuoti va iki čia, daug maž. Iki to priekio važiuoju, tada biškai priekį įsilenda į kiemą ir išvažiuoju. Dar ir tokių būna. Na, teta, galėtumėt ir pasitraukti. Nugirdi. Paklausė. Klauso mūsų maldas. Valytuvai veikia, posūkiai veikia. Veikia. Na tai gerai, važiuokim. Taip pasidaro. Žiūrim. Žiūrim. Tada patikės čia nestatys. Statys. Na tai gal sakudrys, paskaitrys, tapo užteks. Galėtų sėdus. Ką jūs susitoko, tai buvo bandas yra buvimų, tai pavažiavom iš Kijevo ir sakinėje buvom, to sakau atsargiai, savo pusę čia Anglijoje. Ir leisk pilnai automobilį juostai važiuoti, tik tada išjungt posūkį. O dabar mes jau važiuojam. Visas 4 dienos važiuoja, ne? Dabar galvoti. Kas čia? Ne? Penktadienis. Reik su Kijevo važiuoti, važiuosim su kituma. Nevažiavom? Ten šis, pavyzdžiui, 55, tą ketvirtą jungia. Važiuosi ant kiemą, mašiną kratys, ilgas pavaras. Nepavažiuosi. Ir jeigu mašina užges, neužteks sankabos išmėti. Reikia raktelį pasukti. Nes tie visi vežėjai labai, žinot, ten skuba, o paskui gali būti taip, kad ir į galą paskubės. Reikėjant to lygiai, važiuojam. Problemos ketvirtą. Negazuok, negazink vaikų. Gazo, važiuok. Aš patraukiu tave, nes tu į balą važiuoji. O į balą važiuojant žmonės aptaškys. Ir tada kritinė klaida. Nu, šiandien ne, bet nu ar reiktų. Nu, o kur ketvirtą? Taip, egzaminą kritinę, gyvenime baudą galiu užsidirbti, jau kažkas įrodys. Antras išvažiavimas. Trumpas posūkis. Turi rodyti, kol pilnai juostai važiuoji. Sustabdyk. Nu, sankabą keliam, nerodyk į žiedai važiuodams.
Važiavai antrą, įvažiuoji į antrą, ant salelės neužvažiuoji. Matyt, toks buvo trikampis tarp jos, to irgi negalėtum išvažiuoti. Nu, štai, į kalną. Į kalną važiuoji. Tai į kalną važiuojant nereikia gazo paspausti daugiau. Gal pati važiuos. Spausti reikia daugiau visada. Nu, prie perėjos per anksti pakeiti. Nes tu į kalną važiuoji. Reiktų paspausti daugiau, kad būtų didesnis greitis. Ir aišku, dairytis iš anksto. Ai, dabar per daug nesibėgėk, už perės mes apsisuksim. Ten yra kiemas, čia mėgsta toks vienas egzaminuotas susukinėti kartais. Nu, suki iš anksto, bobutė ateina, prasileidžiam, nes jau matai jos prie perės. Prasileidžiam, tą jau pilnai reikia per gatvę praleisti, nu jeigu ana neis, važiuojam, truputį tas prieškišės važiuojam, bandysim kalpsim, važiuojam daugiau. Važiuojam, kol ta močiutė neprieja, nes ir ją reiks praleisti. Nesiglaudžiam prie linijos, nes tas, matai, fortas išlindęs labai. Iki bordiūro, matai, ir suk visą vairą. Suk, staigiai, biškį išplačiau darėme dėl to, kad tas biškį važiuojam, aišku, dairomės. Tai. Sankaba. Leis mašinai paradėti. Greitėjam, didinam greitį. Per daug nepersistengsiu pirmą. Gazo, daugiau su antrą. Nu, bet paspaudi iškart paleidi. Spausto lygiai daugiau. O, ir pakeis, dabar važiuos. Apsisuksim sankryžą. Čia yra sankryža. Nu, mes turėjom pristabdyk. Salelės neturim, tai iki vidurio. Mašinai iš priekio. Važiuok daugiau, iki vidurio pavažiuok. Pirmą pavažiuok iki vidurio. Užteks. Nes dar turi likti tik čia pasukti. Nu, tada visą vairą susisuksim. Ne iškart. Važiuok. Jisai sukas, važiuok. Visą vairą. Į galą. Važiuok. Važiuojam. Kelk tanką, važiuok. Judam prie dešinio krašto būtinai. Tiesinam. Gazo. Nestampyk. Ratais kaip su vežimu važiuodamas. Šiandien ne tai, kad jau gestam, o šiandien pedalus sužodžiu. Minkai. Nieko, dar daug turim laiko. Pasiruošti egzaminui. Matau, eina link perės, o dar tolė, ne? Ar jau nebe? Iš kitos eina. O iš kitos jau turi pilnai pasileisti. Irgi eina perės. Žiūri, kad nebūtų galva pasukioja, neužtenka. O šitą sakė spasiba. Reguliuojamų į sankryžą į dešinę suksim. Šiek trauk langus. Garuoja nusvaitį. Ne, jau nepagaruoja. Per arti. Aš šiaip garuoju. Ой, ты sakė šauksi čia pamą. Aš šauksi kažkaip? Sakė Tai tu sakai šauksi, aš nesakai, kad šauksi. Sakai, grįbo keliasi, o man jau šauksi. Namie biškį turi mykalės. Laikyk ten kabytę, biškį gaziuko nepaleist. Gazo, daugiau. Antrą, hop. Keli švelniai, tuo pačiu metu gazo biškį duok. Tik prie bordiūro nesiglaus. Aš šnekėjau šiandien su kokiais, kaip pašlautų, o pamatą, koks aš esu medis ant mechanikės. Ai, sakė, medis ant mechanikės? Aš sakiau, kad aš esu medis ant mechanikės. Nes aš nepavažiuosi. Pavažiuosi.
Prasideda 5 pravažiavimas ar 5 palauk. 3 išvažiavimas. Pavaras pasikeis. Gal tanką. Tu čia taip nori jau tobulai važiuoti po 5 pravažiavimus, tu jau 4. Susitiek aikštelį buvom, gerai, susisuksim tanką žaidimą. Per trumpas posūkis. Dabar. Sustabdyti iš anksto. Čia turi salelę, tai va jungiamės antrą, ženklas sulik pečių salelį, va tas va, jungis pirmą, važiuojam šilingą. Važiuojam, kol prieki nėra su visą vairą. Pirmą, nes neaišku, va tilpsim pro tą Toyotą. Pirmą juostą, perėdą reikėjo apžiūrėti. Posūkiai pavaros gali keisti. Posūkiai, vairą išteisti, aišku, įsijungia anksčiau. Antras išvažiavimas iš žiedo. Naudok aukštesnę pavarą. Per daug nespaus. Ui, vėl numetė. Nesubės. Visos tos mašinos ratu važiuos. Čia jau net nesutaru aš įsijudėti. Taip, riedėk, yra vietos, iki tų trikampių privažiuoji. Na, tada. Eiti, op. Važiavai pirmą ir būni pirmoji, nesugalvok nulysti į antrą juostą. Posakis, kad važiuojam. Dar pridarysim tie. Mes tik priekį kažkaip vieną kartą parkavomės. Priekį? Dar turim laiko, žinau, pasiparkuosim ir priekį. O į dešinę išvažiavime. Tai nusimest, ne dabar, vis tiek greitį. Jo, mes per greit bus paprasčiausiai. Trečiu gali važiuoti. Trečiu? Ne pirmo, trečią posūkį važiuoti. Sankaba. Kur sankaba? Atleidai? Ne. Posūk, taip nemoku. Kojų nekilnojai, kaip tada vairą. Perpėti žiūrėjai? Nepasižiūrėjai? Aš mačiau, kad žiūrėjai pro veidrodį, bet net kaip dėjus ir perpėti galvą nepasakė. Aš jam nemeluosiu, nes man pačiam. Jo, čia tau reikės. Aš tik galiu... Į piniginės, O, čia jau, ačiū, va. Galbūt padės tas tavo pasakymas. Nu, tai rodė posūkį ir išsijungė, ne? Nu, jis su teisėm jam tai didelio skirtumo nėra, o tau tai tragedija. Laiko. Gerai, čia biškai pasisikinėjom, o taip tai nedabar važiuojam pasisikinėti po centrą. Ne? Gazą pasiėmiau. O, švelniai. Oi, ant sankabos taip. Įsimėjau po to. Ruošies stabdyti, dešinėje ant stabdžio, kairėje nepasubinė. O, virš, sankabos pedalą. Nes tu gali ją laikyti kiek laiko koja virš. Neridėk, jisai neįsvažiuoja prie vijolį. O dabar jau nežinau, kas čia dar. Nu. Gerai. Tai mes galim dar į dešinę pasukti, čia tai gatvė pasisakinėsim. Trečią naudok. Jo, didelę sankryžą galima trečią daryti. Per daug vairo tik jau dabar laikai rankas sukaržėtų. Pakakė va tiek vairo pasukti ir gražiai ištiesim. Sklandžiai duoti. Ne taip greitai tas rankas. Jo, turi laikyti. Jums turbūt pradėsiu sapnuoti. Mane? Jo.
kokia garbė. Aš kažkaip jūsų nesapnu. Aš žinai, ką sapnau šiandien? Ėjau gatvę, kažko piemenų paklausiau, iš manęs pradėjo nulasdavoti, žinai, tyčiatis. Sakau, aš nueisiu pasakysiu, žinai, kažkaip į mokyklą. Ėjau paskui juos į mokyklą. Sakau, ne, aš niekai nesakysiu, nu parodykit, kur direktorių man reikia vaikų, kažkaip į mokyklą. Ir ėjau į centrą. Ką aš ten veikiau? Direktorius kabinė su tokiais laiptais pakeliais, kaip į mokyklą, kad įeitų į kabinetą. Mes apsisuksim santykiai. Man aš tokius dalykus sapnuoju. Paskui esu sapnavę, žinai, ką sapnavau. Trumpas posūkis vėl, apsisuksim. Sapnuoju, kad vyksta egzaminas. Aš laikau egzaminą. Nu, egzaminuotis sėdžiu už vairo. Sakau, tai aš vairo neturiu. Sako, tai mano laikyk ir vairuok, pedalus turi. Jo, tai va, tokios tokelės. O šičia mes turim posūkį neapsaugotą. Va, reikės prasileisti mašinas. Iš priekį. Sankabos nebekelt. Laikyk, o taip ir laikyk. Dar žalias, pabiškį judam. Dar iki linijos, žalis dega, galim važiuoti. Labai atsargiai, nes nieko nesimato. Ženklas link pečių. Sukasi vairą, mašinų nebėra. Ir taikomės į pirmą juos. Sankabos reikėjo nebelaikytų, gaziuko paspausti. Nu, profesionaliai tai būtų tiesiog paspaudė gazą ir antrą pavarą įsijungti. Visus važiuoja. Labai žiūriu, kad neužkėstų tas man. Kad nesnartai. Nu, tiesiog reikia biškį kojas, kad pradėtų klausyti. Na, štai va. Dabar bus sankryža. Suksim į 10. 10. Čia į 10. Čia į 10. Posūkį nematau. Galo nepatikrinai. Sankabos nepakėlė keltą. Ramiai. Ir gazuojam po biščiuką. Gaziuko. Tada sankryža į 10. Sankryža. Čia. No. Dirbam. Laiko pasikeičiam, laiko atleidžiam. Dabar reikės prieš eismą važiuoti, bet vėl reikia žiūrėti, kad nebūtų mašinų. Tu važiavau taip, nešta taip. Nu, taip nebeišeis, čia posūkį parodysi, bet tiesiog prieš eismą turi žiūrėti. Iš tolo jau per tas mašinas, ar tikrai yra saugu ką daryti. Tu įsuksi mašiną, ten jau važiuoji. Čia važiuoji ir vien spausto, kiek ir paskui spausti. Tai iš buvo. Ten lapelis yra darysi. Yra. Tegul. Neprakti savo tas. Turėtum taip važiuoti, vaizdžiai matos tarp minutės, sudėjom, taip, tada biškį šoną, daug nereikia, posūkį nepervažiuoti į 10, nes niekur negrįžti. Tai faktiškai nebesugrįžti, panašu, matai, kaip buvo sankryža į 10. Čia panašu, išvažiavęs čia ne gatvė, išvažiavęs iš teritorijos, čia jau žiūri. Nėra? Nu, jau greitis toks jau ant kabelio. Matyk gerbės. Arba jungi ir važiuoji, arba jau tada judam. Tuoj sankryžai reikės apsisukti. Trečiai įsijungt. Mes valgom gasą ir viskas nulėkti. Pilnai, neišjungt. Dabar
Nieko, galim palikti. O aš čia mėgdavau susitikinėti per egzaminą. Va čia labai sudėtinga nebėra. Šildo papildomai į kairę, beveik papildomai į dešinę, tai 1 metrą čia gaudavau. Darosi. Tikrai aišku tinkamai pavažiuoti. Iki salelės kažkur? Ar kaip? Didelis salelė, nėra. Ten iki ten kažkur. Ir tu susilygini. Į tempą, jo. Merda. Ne, tau ne. Paspaust. Kaip savo, ką ten pavairuosi? Stombarį? Taurega. Kaip su tauregu važiuosi, gazą nepaspaudži. Neaklinis vežimas sakė autopras. Automatai biškį gazą spausti, ne? Jo. Biškį spausti pavarą, sustiprint. Tie susitikimai tokie, aišku, reikia pasižiūrėti, biškį paspaust daugiau, kad pakeist pavarą, kad gražiai sklandys ant pavarą. Na, egzaminą metu, Вот им пестиsis, смотри. Им пестиsis ir regitrą važiuoji. Eini. O, sustoji. Bet va tokį dalyką turi numatyti ne kai tu prie perėjos esi, o kai važiuoji iš anksto, kad eis ir spės prieit, kol tu privažiuosi. Kai stacijos numatyti. Įsilėjus srauką ir nuvažiavo. Nepriskriau. Vėl tave namų paleisti. Kaimo mokyklos tai? Man trečiadienis labai, bet man rytoj, mes rytoj anksčiau pravažiavimą turim, nes man rytoj svarbios pamokas visai. Tai anksčiau? Ne. Tai aš specialiai ir užsirašiau, kad anksčiau. Ai. 8:30 rytoj važiuoju. 8:30? Tu ką aš veiksiu nuo 8 iki pusės 9? 8:30 važiuosi. Nėra tokio laiko. 8. 8 gal tas. 8. Nu, ateisi ant 8:30 važiuosi. A, rimta 8, ne? Pažiūrėkit. Man rodo savo. Ketvirtadienis Inesa. Matas L9:30. Ai, jo. Nu, 9:30. Judam.
bet dar tas greitis, dar pusėtis 40, dar jis nevažiuoja per nelyg lėtai. Jeigu būtų galimybė, aišku, jau tokį reikėtų tiesiog apvažiuoti. Ta greitis, čia mes 10 paskirtums, mes nieko nepakeisim, jis padidins vos naudę, gal telefonė sėdėjo, padidinė ir nurūko. Bet bunkitas į autobusą įvažiuoja į kokį kalną, ten kur greitis didesnis neįsibėgiai, sunkvežimiai pakrauti irgi neįsibėgiai. Nu, tai tokiuose vietos jau ten, žinai, reikia apvažiuoti, jeigu įmanoma. Dabar nusileidus nuo vidukų suksim į 10. Nesubėjot. Galą pasidėjai, stebi galą, ne? Čia į 10. Į 10. Sustabdom. Sustabdom. Nu, taip. Sankabą kelk, sankabą ir lik va taip to juostai. Jeigu jau su regitra važiuosi, jie į dešinę už degalinės nesuks. O jeigu jau čia pasitaikysi, tau lieps degalinį ratą padaryti ir išlysti. Degalinį 10 greitis gali klaidą gauti, arba kritinio greičio viršimą. Sako, mes čia nevažiavom? Ne. Sako, stop, tik tais tiesiai, tai posūkių nerodom. Sustoji paskui kitą mašiną, jinai nuvažiavo, tu dar kartą pavažiuoji ir pilnai sustoji. Tada šitą gatvę pravažiavus, va šitą visą, ne? Šitą kelią. Tada jau ženklas sako į kairę, matai? Tai ten reiks rodyti posūkį. Šį čia nerodai, klaidingai rodai, nes tiesiai sakė rodai. Gaziuko, gazo, posūkį, pavarą, hop. Įvažiuojam į atskirą juostą, į greitėjimo. Jeigu būtų automobilio antrojo juostai pilna, tai tiesiog sustotumėm gale, jeigu nėra, rodai posūkį, persirikiuojam. Gazo, posūkį išjungiam, pavarom dirbam ir galim, jeigu išeina, grįžti. Kaip sugrįžti? Savo juostą, taip, ne savo vėžį susėti. Nes antrą juostą nesitrino be reikalo, paviršiai jau. Oi, kam tą antrą, jungiam trečią, važiuojam. Pirmiausia, tai tiktų tą antrą, jeigu tu pristabdytum. Bet ir šiaip kalnelis neskaudus yra, tai kaip ir galima su trečia važiuoti. Nieko nesakyčiau, kad ir antrą įsijungtum, bet sumažinęs greitį. Net tiek greit važiuodamas. Gerai, tai mes pirmam ir išvažiuosim. Išvažiavime, žiūrėjau, superiai reikėtų apsižiūrėti. Pavarą reikėtų pakeisti. Tai greitis čia galima trečią važiuoti. Posūkiai kur. Kaimynas turi tvarką. Gerai, apsisuksim sankryžai, reguliuojamai. O čia bus sunkiai vieta apsisukimui, trumpas vėl posūkis buvo. Čia bus sunkiau. Nebespausim. Vairomės. Čia vėl iki pat vidurio pavažiuoti, sankaba jau mink, posūkį rodyti. Iki vidurio. Bet tau žalias degs, Boltui degs žalias sukančiam į dešinę. Tai reikės prasileisti. Na, aišku, kol mes įvažiuosim, dar plus porą mašinų yra, tai manyčiau turėtum spėti. Čia per daug lukuriuoti nereikėtų. Aplamai apsisukinėti nereikia labai lėtai. Gerai, kad pas mumis mokomuks važiuoja, tai jisai irgi greit nevažiuos, nes kiti būna, kad jeigu tu tik lėčiau pradedi važiuoti, nes čia dar iki vidurį reikia pavažiuoti, pradedi lėčiau važiuoti, jie mato, kad tu kažkur grybauji ir tada jie bent per tarpą. Toks sukinėjai pavojų. Galim iki avarijos beveik. Ruošiamės, jungiam pirmą, paitėjam, tolygiai, nenumetam. Gaziuko žiūrėk tik vieną mašiną. Tai buvo gazo, antrą pavarą. Darys daugmaž kur šulinys. Gazą atleist. Va, dar. Trūko dabar, posūkį kartuok. Sankabą atleist sankabą. Vai gražiai apsisukom, nes dešinės mašinai nebuvo. Kažkaip. Nu, dar Bet jis man biškai padeda tą sankabą. Ne, nedariau. Iš vietos gal kai idėjai biškai prilaikiau kažkas. Bet prieš tai ne balas, ne taškam. Nu, paskui aš tau nebepasakosiu, žinau. Turėsi pats atvažiuoti su tai. Žiedė pirmas išvažiavimas. Paskui bus viskas savarankiškai daroma. Dabar čia, kadangi tik 5 pamokų, tai reikia viską pasakoti. Stebim, iš anksto, prisistabdom, pavarą per aukštą, neįsuksi su to trečia pavarą. Bus tau per greitai. Posūkių nėra. Taip. Na va, nu gal užteks čia važinėtis, reikia prisiparkuoti. Vietą pasirink, prisiparkuosi.
Jo, bet kur. Va čia. Gerai, lip ant linijos. Taip. Jo, būtinai. Arba posūkį rodė, kol sustoja. Nepraliek, neatsitrenk, čia biškai tarps mažokas. Mažokas? Nu, vizualiai aš turėčiau išlipti. Galėti. Nu, čia nebelabai. Buvo turėčiau. Gerai, ruošiamės, parkuojamės. Laida iš karto galą nesukai pažiūrėti. Va. Kokia skliavozė, tai išbais. Ir vairas susukai šiek tiek per vėlai jau. Galas turėjo bambalio būti lango viduje. Neskubėk. Subėgėk, žiūrėk, mašinas galų yra. O tai tu pasukai šiek tiek per vėlai, automatiškai tau tarps didėjai. Da, jau bardių veicėrėmi. Tai nematai, kad remsia. Nu, pataisom. Ne ant vietos, stovint nesuk. Važiuodam. Truputį judėk ir bus gerai, bet ant vietos nesukinėk. Dar netiesi. O, dabar jau kaip ir gerai, tik vairas nesukas. Negerai. Negerai? Tai koks tarps jie? Kiek turbūt? Nuo vieno. Tai va, tikrai metro čia nėra. Tai gali 2 kartus atbulinę pavarą naudoti, išnaudok tai. Niekas nesako, kad tau būtina iš karto įvažiuoti. Pirmo karto. Pasilik tiek vietos, kad išvažiuoti šiaip. Gali dar biškinę. Dar galėtum. O, normaliai. Nebus tikrai daugiau nebus. Tarpas geras. Tik apart to, kad į bordiūrą įmarmuoja. Sutatyk skydėlį. Kas jį duoda? Kairį. O, švažiuoju. Šiandien, kokias nuotraukas? Gal biškį šiandien geriau. Stop! Nepasižiūrėjau. Į posūkį neparodė? Tavo mašina. Gal dabar palauk, nes tavo greit tikrai nebus didelis, kad ten turėtum važiuoti. O tai vis tiek tu važiuoji labai lėtai, palyginus. Tikrai nespėsi įsilieti srautą, taip kad tas, kur važiuoja 50 ar net didesnio greičio, nepasivytų tavęs. Jėmės. Va, kitas klausimas. Kodėl tu vis dar antroji juostai? Aš pagalvojau, gal persveikęs, bet aš pamačiau tą konteinerį. Tai už konteinerį gali.